Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Kamera neperteikia vaizdo, nes šiandien dariausi tokį keistą makiažą. Čia tarsi nėra daugiau šešėlio, kirtau tokį kampą ir su geltonu pravedimu piešiau, bet aišku, naudojau Nikso pravedimą ir jis visą suskeldėjo. Tada čia irgi į vidų įpiešiau geltoną pravedimą ir pasidažiau tarsi geltonai blakstienas. Toks gavosi įdomus ir visiškai ne mano stiliaus makiažas. Dar čia auksinės uždėjau biškį ant lūpų, bet man patinka kažkas kitokio. Gaila, kad kamera to neperteikia. Tai tokia mini žangėlė apie mano, nežinau ar vykusi ar nevykusi, bet kažkokia labai keista makiažas. O šiandien nusprendžiau nufilmuoti video, kur šnekėsiu apie savo pačius mėgstamiausius šepetėlius, labiausiai naudojamus ir parodysiu porą, kurių nenaudoju, kuriuos apeinu ir kurių kokybė manęs netenkina. Šiaip savo kanale beveik visiškai nesidalinu jokia šepetėlių informacija ir neperku šepetėlių. O kodėl taip yra? Todėl, kad aš tiesiog nesu iš tų žmonių, kuri turi begalės milijonus šepetėlių. Atrodo, taip norėčiau išbandyti skirtingų kompanijų, skirtingų šepetėlių ir surasti tuos pačius geriausius, bet kai apsipirkinėjau parduotuvėje ar internetu, vis tiek visada vietoj šepetėlių pasirenku kažkokį makiažo produktą. Tai šiame video noriu išskirti savo pačius geriausius šepetėlius, kurie jau man ilgai tarnauja, kuriuos aš visada naudoju ir kurių kokybė man patinka. Bet šiaip ateityje tikrai sau prisižadėjau, kad reikia nustoti pirkinėti makiažą ir veido odos priežiūros produktus ir reikia pradėti investuoti pinigus į šepetėlius. Tai žiūrėsim ateityje, jeigu nusipirksiu daugiau ir pradėsiu labiau domėtis šepetėliais, tai padarysiu daugiau tokių video arba pasidalinsiu su jumis Instagram'e. Tai man atrodo, kad galim pradėti ir pradėsiu nuo veido šepetėlių ir tada pereisim prie akių. Tai bazėje jokio šepetėlio nenaudoju, visą laiką naudoju rankas ir tada pudrai. Mano mėgstamiausias šiuo metu turimas šepetėlis yra iš Real Techniques. Kadangi jisai visas yra nusivalęs, aš nežinau, koks jo pavadinimas ar koks numeris, bet jisai atrodo štai taip, jisai yra labai purus. Man iš tikrųjų jisai tikrai patinka, šiandien irgi su juo dažiausi ir dabar pastaruoju metu labai dažnai dažausi ir pudrą su juo dengiu šlapę ir šlapę kontūravimą ir bet ką, kas yra šlapę, man jisai labai gerai išsklaido viską. Ir pavyzdžiui, turiu dar du šepetėlius, tai vienas yra štai toks, jisai yra iš Colourpop, čia yra F9, tai pavyzdžiui, man jisai labai nepatinka ir su juo man labai sunku yra sklaidyti pudrą. Ir tada kito tipo šepetėlis irgi yra iš Real Techniques ir tokio tipo šepetėliai man irgi labai nepatinka, žinau, kad visažys naudoja praktiškai vien šitus šepetėlius. Man su jais yra labai sunku patenkti pudrą ir su jais jis naudoja labai daug produktų, tai tokių šepetėlių irgi nemėgstu. Na, o be šepetėlių mėgstamiausia priemonė sklaidyti pudrą, aišku, yra kempinėlė, čia 100%, kadangi aš esu sausaodė, tai man yra pats geriausias dalykas kempinėlė, nes su šepetėliu kartais, kai eini per sausaodą, jisai dar labiau paryškina sausumą ir negražiai viskas susisklaido. Tai mano mėgstamiausias yra, aišku, beauty blenderis ir būtent juodas. Leiskit, mano yra dabar nešvarus, nes aš jo nenusiploviau, kadangi šiandien jo nenaudojau. Tai šitas juodas yra vienintelis, kurį naudoju iš visų beauty blenderių ir kitas mėgstamiausias yra iš Real Techniques. Mano jau yra gan senas ir aš jau jį esu net pakirpusi. Irgi labai senai jau naudoju ir jau reikėtų pasikeisti, bet niekur nerandu šiuo metu pirkti. Ir apskritai norėjau pasakyti, kad jeigu kažkas žinote, turite, naudojate šepetėlius ar veido ar akių, nesvarbu, kokius turit kažkokius favoritus, labai prašau pasidalinkit su manim, nes aš tikrai labai noriu nusipirkti bent jau šlapiem produktam naują šepetėlį ir net ne vieną, ir noriu ir skaistalam naujo, ir iluminatoriui naujo. Vienu žodžiu, man labai reikia pasipildyti savo šepetėlis, tai jeigu kas turit kokių rekomendacijų, labai prašau komentaruose parašykit man arba man į privatą parašykit, būčiau labai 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 dėkinga. Tada dar vienas šepetėlis iš Real Techniques, kuris man nesveikai patinka, tai yra štai šitas. Jisai šiaip yra kontūravimo šepetėlis, bet aš su juo kurį laiką fiksavau pudrą, nu, su sausa pudra, tai man jisai tam žiauriai tiko ir kontūravimui dabar naudoju, jį galima naudoti laisvai ir skaistalam, praktiškai viskam. Ir kadangi jau to šepetėlio nebenaudoju užfiksuoti pudrai, tai pradėjau naudoti štai šitą iš Crown Pro ir tai yra vienas iš tų šepetėlių, kuris man absoliučiai nepatinka. Tai yra toks prastas šepetėlis, man labai labai reikėtų įsigyti kažkokį naują fiksuoti pudrai. Visą laiką, kai jį plaunu, pametu kokius 20 šerelių, lygiai taip pat ir
ir kai dažausi labai dažnai nukrenta koks šerelis, gal net per video esat matę. Tai kai pabandžiau šitą šepetėlį, supratau, kad daugiau Crown Pro šepetėlių nebandysiu, nes žiauri, žiauri prasta kokybė. Man jis jau užfiksuoja gerai, viskas tvarkoja, bet tiesiog pati jo kokybė yra labai labai prasta. Tada skaistala, mano mėgstamiausias šepetėlis yra iš Colourpop, irgi turbūt bus nusivalęs arba nebuvo parašyta, tai jisai atrodo štai taip. Jisai toks yra kaip kirstas šiek tiek. Man jisai labai maloniai apglėbė visą žandą ir tada galiu tepti skaistalus. Labai labai geras šepetėlis, bet vietoj jo, kadangi Colourpop šepetėlius reikėtų sakytis iš Amerikos ir mokėti muitę, tai manau daug kas tikrai to nedarysit, tai rekomenduoju štai šitą iš Morphe, jo numeris yra E3, tai labai purus, gan didelis šepetėlis, tai jį galima irgi naudoti kaip ir tą Real Technique šepetėlį, praktiškai viską. Galima ir skaistalus tepti, ir bronzinti veidą, ir kontūruoti veidą, bet kokiam sausam produktui išskyrus gali iluminatorių. Apie Morphe šepetėlis esu girdėjus visokių nuomonių, tai turbūt priklauso nuo šepetėlio, gal vieni geri, kiti ne, bet šitas man tikrai labai patinka, yra labai labai švelnus, labai maloniai gražiai prasklaido produktą ir aš jau irgi jį ir beveik visus šitus šepetėlius turiu jau labai ilgai ir aš plaunu šepetėlius bent jau kartą į savaitę, tai kokybė tikrai pasiteisinus ir viskas gerai, nei byra, nei krenta šereliai, nei dar kažkas panašaus. Labai fainas šepetėlis, tai jeigu reikia ar kontūravimui, ar bronzeriui, ar skaistalam, tai tikrai rekomenduoju šitą. Tada iluminatoriui iš tikrųjų neturiu gerą šepetėlį ir man tikrai reikėtų nusipirkti, bet iš tikrųjų iluminatoriui labai mėgsta net ir su šitu šepetėliu va taip va praeiti, man jisai irgi gražiai padažo, bet aišku reikia irgi labai atsargiai, kad per daug neprivaryti, jeigu su labai kažkokiu pigmentuotu iluminatorium nori pasidažyti, tai šitą šepetėlį tikrai nenaudoju, bet jeigu kažkaip lengvai pridėti to tokio švytėjimo ant veido, tai šitą labai dažnai naudoju, bet kai noriu labiau susitelkti, naudoju štai šitą ir žinokit, nepasakysiu, kas čia yra, nes šitas šepetėlis yra iš AliExpresso. Tikrai neįsivaizduoju, kas per kompaniją, bet man labai patinka, jisai šiaip man atrodo yra skirtas šešėliam, jisai irgi yra taip per šoną kirstas, tai jisai irgi labai gerai apglebė man šitą vietą ir man su juo labai yra patogu pasidažyti, tai man atrodo, bet koks kitas šepetėlis tokios formos tiktų. Ir visus kitus, kuriuos aš turiu, man jie nelabai patinka, pavyzdžiui, tokie šepetėliai man visiškai nepatinka iluminatoriai, aš su jais nesusidraugauju. Šiaip aš dažniausiai kaip bronzinu veidą naudoju štai šitą šepetėlį ar kažką tokio, ką turiu tokio didesnio ir kas turėtų tokią formą, bet labai dažnai ir mėgstu štai tokius didelius šepetėlius. Šitas man ypatingai labai patinka, čia yra iš numeris 7, o šepetėlio pavadinimas iš tikrųjų nežinau koks. Tai man šitas šepetėlis labai patinka tiesiog kartais, pavyzdžiui, vasarą, kai noriu praeiti per visą veidą ir padaryti tą tokį bronzinimą lengvą, bet kad jisai būtų ne tik sukoncentruotas, bet per visą veidą praeitų, nežinau net kaip paaiškinti, aš labai dažnai naudoju šitą ir tiesiog praeinu per visą veidą ir viską prasikontūruoju. Arba kitas šepetėlis yra iš Colourpop, irgi nėra parašytas joks numeris, jisai jau turi tokią aštresnę formą, matot, palyginimui. Jie tikrai skiriasi, šitas yra kur kas puresnis ir jisai apima daugiau veido ploto, o šitas jau labiau apima mažesnę vietą. Kaip sunku paaiškinti iš tikrųjų. Tai su šitu šepetėliu labai dažnai tiesiog irgi pabronzinu. Tai šiti šepetėliai abudu man labai labai patinka vasarai ypatingai ir labai juos dažnai naudoju, kai sakykim, kažko per daug pridažau, arba sakykim, per daug iluminatoriaus per visą veidą privarau, ar dar kažką tokio, nu kur kažkas man nelabai būna gražiai išskleidyta, arba nesusilieja produktai, tai arba su šitu praeinu per visur ir dar kartą viską prasklaidau, arba su šitu tai padarau ir tada produktai kažkaip į veidą ir tarpusavį labiau susimaišo. Ir šiaip turiu tiek ką parekomenduoti iš veido šiuo metu, ką naudoju. Ir dabar pereinam prie akių. Ir mano mėgstamiausia šepetėlė išsklaidimo yra iš Colourpop E2. Jie yra sintetiniai šepetėliai, turiu du tokius pačius, man jie labai labai patinka. Aš su jais atlikinėju tiek daug funkcijų, praktiškai man kartais užtenka šitų dviejų šepetėlių arba vieno šito šepetėlio visam akių makiažui, nebent jeigu darau tą cut crease, tą lanką ir ten vėliau blizgučių kokius dedu, bet šitie šepetėliai su manim jau yra labai ilgai ir aš juos labai myliu ir visada, visada naudoju. Labai kokybiški ir labai malonus šepetėliai, tai vat man jie labai patinka. Tada sklaidimui dar turiu du šepetėlius, kuriuos žiauriai myliu. Vienas yra iš Nixo. Tai šitas Nixo šepetėlis yra labai panašus į Colourpop šepetėlį, praktiškai jie man yra identiški. Ir dar vienas, bet čia jau yra natūralaus plauko, tai yra iš Zoevos 228. Irgi labai geras šepetėlis, man labai labai patinka. Tada dar vienas labai myliu
mylimas šepetėlis yra iš Zoevos 227, tai man atrodo dabar apie Zoevos šepetėlius ir tek šnekėti. Tai yra štai toks, jisai irgi yra toks kaip sklaidimo, bet yra per šoną kirstas. Su šitu šepetėliu irgi galiu atlikti labai daug funkcijų ir man labai patinka, jeigu reikia pakuoti spalvą ir jeigu reikia sklaidyti, bet būt labiau susikoncentravusiai į kažkokį plotą ir per daug neprasklaidyti, tai labai geras šepetėlis. Dar vienas šepetėlis, kurį man labai patinka sklaidyti, sakykim, vat šonam čia, jau kai padažau šešėlį, ir reikia tiesiog prasklaidyti taip, kad ta spalva labiau įsilietų ir neatrodytų kaip linija, nežinau, gal taip paaiškint, yra iš Zoevos 224 šepetėlis, jisai irgi yra skirtas sklaidimui, bet yra platėjantis gal, nes šitas tai taip suapvalėja į pabaigą, o šitas yra tiesus ir tiesiog eina štai taip. Ir jeigu kažką pridirbu, kažkas būna neišsklaidyta, tai visada imu šitą šepetėlį, man labai labai patinka, tikrai labai geras. Tada du maži šepetėliai, su kuriais aš irgi atlieku gan daug funkcijos ir po akim dažau. Ir jeigu reikia labai labai sukoncentruotai padažyti, sakykim, kažką į raukšlę ir net prasklaidau raukšlę ir atlieku su šitais šepetėliais tikrai labai daug funkcijų, tai vienas yra iš Morphe E17, štai toks. Ir kitas šepetėlis yra iš Zoevos irgi 231. Ir jie praktiškai abudu yra vienodi. Ir kai noriu dažyti čia, sakykim, tokius blizgučius, arba čia pakuoti, kai padariau cut crease kažkokią spalvą, kaip čia, kad ir matinę esu įpakavus, mano du mėgstamiausi šepetėliai tam yra. Vienas iš Zoevos 234, tikrai be šito šepetėlio negalėčiau gyventi, nes man jis yra pats geriausias, vat, sakykim, ant šlapio produkto pakuoti sausą, nors jis yra ir natūralaus plauko. Tai yra štai toks, jis yra kirstas ir gan plonas. Ir kitas yra iš Zoevos 237. Su šitu dažniausiai pakuoju grinai blizgučius. Taip pat būtent ant šito šepetėlio dažniausiai purškiu kažkokį fiksatorių, kad būtų labiau pigmentuota blizgučių spalva. Tai tame skirtumas ir yra praktiškai. Šitą dažniausiai imu, kai naudoju švelnius blizgučius arba matinės spalvas pakuoti, arba kaip pavyzdžiui, nedarau cut crease, bet noriu padažyti čia blizgučius ir noriu sulieti su savo prieš tai naudotu šešėliu. O šitą jau naudoju, kai reikia labiau detalėm, kai jau yra cut crease, kai noriu paimti kažkokį labiau pigmentuotą blizgutį ir jį kuo ryškiau padažyti, su kuo piešiu cut crease. Mano mėgstamiausias šepetėlis, kurio irgi niekaip negaliu atsisakyti, buvo pirktas AliExpress'e. Tai štai taip atrodo šepetėlis, bet žinokit, aš nežinau, ar aš galiu rasti jo nuorodą, nes pirkau beprotiškai senai ir jau turiu jį nežinau kiek metų. Tada šepetėlis, kurį labiausiai mėgstu, sakykim, čia į akių kampą arba po antakių padažyti blizgutį kažkokį, tai yra iš Zoevos 230. Tai jisai yra toks kaip pieštukinis šepetėlis. Turiu dar vieną pieštukinį šepetėlį iš Colourpop, tai čia noriu parodyti, kuris man visai nepatinka. Jisai yra E10 ir jisai yra nenatūralaus plauko. Štai toks. O kokį šepetėlį naudoju prasklaidyti pravedimą? Vat pavyzdžiui, kaip naudojau praeitam video YSL pieštuką ir jį prasklaidžiau, arba jeigu noriu su juodo rudu šešėliu pasidaryti pravedimą. Žodžiu, visada naudoju tik tai šitą šepetėlį, niekas daugiau man taip gerai netlieka darbo, tai yra iš Zoevos 226. Man jisai yra pats geriausias šepetėlis prasklaidyti pravedimą, padaryti dūminį pravedimą, kas susijęs su pravedimu, kai man reikia kažkokio šepetėlio į pagalbą, visada naudoju tik tai šitą. Tada dar vienas šepetėlis, kuris man labai labai praverčia. Kai pasidažau antakį, kažką pridirbu ir man reikia paryškinti čia liniją su maskuokliu, vienu žodžiu, išvalyti visus nelygumus ir dar labiau paryškinti antakį, tai visada naudoju tik tai šitą šepetėlį, irgi be jo neįsivaizduoju savo būtent šitos antakių dažymo dalies. Tai yra iš Zoevos 322, jisai tam iš tikrųjų yra ir skirtas, nes dauguma mano šepetėlių, apie kuriuos dabar šneku, jie yra skirti visiškai kitam dalykui, nei kad aš juos naudoju. Tiesiog man jos patinka vat naudoti tam, kam aš jums pasakiau, bet realiai kai kurie jų yra skirti naudoti visai kažkam kitam. Tai štai toks šepetėlis, kaip matot, jisai yra kirstas ir labai labai nedidelis, labai plonas. Tada dar prokalbus apie kaip ir šešėlius. Vien žodžiu, turiu dar vieną produktą, kurį minėjau praeitam savo video ir labai išgyriau, tai
yra iš Zoevos 142. Čia yra vienintelis irgi mano naudojamas šepetėlis, kurį aš naudoju sklaidyti maskuoklį. Ar tai yra ant vokų, ar net jei noriu jį pasklaidyti po akim, ar kažkokioj kitoj veido vietoj. Vienu žodžiu, man šitas maskuokliui būtent sklaidyti šepetėlis yra geriausias. Jeigu neturi, tai šitas yra tiesiog privalomas mano nuomonė. Šiaip labai sunkiai randu gerus pravedimo šepetėlius, man nepatinka dauguma ir aš jų labai nemažai turiu. Pavyzdžiui, tokios formos šepetėliai pravedimui man visiškai nepatinka. Man geriausiai yra grinai tokie, parodysiu savąjį. Ir sakykim, kai dar paimu gelinio pravedimo, aš dar šiek tiek jį va taip prispaudžiu ir tada piešiu pravedimą. Arba tiesiog taip nuvalau iš šonus visą produktą, kad jisai susispaustų ir būtų toks plokščias ir tada einu su pravedimu. Tai čia irgi yra iš tos pačios serijos AliExpress šepetėlis, bet žinau, kad AliExpress irgi yra toks žaidimas, reikia jau žinoti, kurie yra geri, nes tikrai ne visi geri yra. Ir tada mano mėgstamiausias antakių šepetėlis iš Zoevos 317. Tai čia tas, kur sakiau, kad man nepatinka naudoti kaip akių pravedimo, jisai tam iš tikrųjų yra skirtas. Ir aš irgi kiek tik dažydavau prieš kamerą antakius ir naudodavau šepetėlį, visada būdavo tik šitas. Man atrodo, nebusit manęs matę naudojant kažkokį kitą šepetėlį. Jisai yra gan plonas, bet ne per daug. Pavyzdžiui, turiu dar iš Nikso štai tokį. Man jisai yra per storas, galbūt jie atrodo tokie patys, bet iš tikrųjų ne. Dar turiu ir iš palačių atsinešus, dar turiu ir iš Color Pop. Šitas šepetėlis man irgi nepatinka. Pavyzdžiui, šitą šepetėlį tai naudoju tik dėl šitos dalies, kai keliu antakį su ta žele iš Schwarzkopf. Tai va, ir man atrodo, kad baigiau su šepetėliais, tai čia buvo mėgstamiausi, kuriuos labiausiai naudoju, kurie man labiausiai patinka ir su kuriais praktiškai visada kuriuosi kažkokius įvaizdžius. Tai ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad šitas video jums buvo įdomus ir naudingas ir tikiuosi, tiksime kitame. Čia.